Sveiki, mano vardas Anna Pavlova. Bet kadangi šitas vardas užimtas pasaulinės baleto žvaigždės, pasirinkau kūrybinį pseudonimą Pencil Mood. Lietuviškai pieštuko nuotaika. Esu iliustratorė, piešiu komiksus ir padedu tai daryti kitiems. Dabar priminsiu, kas yra komiksas. Tai yra įvykis arba istorija, papasakota teksto ir piešinio pagalba. Istorija nuosekliai keliauja iš vieno langelio į kito. Kiek langelių bus priklauso nuo jūsų, ar tai vienas, ar du, ar keturi, ar dvylika, o gal langelių jums iš viso nereikės. Čia priklauso nuo to, ką ir kiek norite papasakoti pasauliui. Viskas prasideda nuo idėjos, kuri jūs veža, sprogdina jūsų galvą, tai reiškia yra jums aktualiausia ir įdomiausia. Manau, yra labai svarbu išlipti iš dėžutės ir įsijungti fantaziją. Kaip paaiškėja vizija ir idėja, užrašome jas ant popieriaus lapo. Tarkim, istorija apie Javutę, kuri ir vėl pamėtė akinius. O galiausiai paaiškėjo, kad buvo užsidėjusi savo ant galvos. Aš asmeniškai mėgstu iš karto piešti ir rašyti. Tuomet matau bendrą vaizdą ir dėlioju kompoziciją lape. Kai kurie piešėjai naudoja lipnius lapelius, kadangi lengva nuklijuoti, priklijuoti, pakeisti seką. Tarkim, čia visai ne Javutė, o Urtė ir paėmė ne akinius, o kepurė. Juodraštėje galima viską keisti, stumdyti, braukyti. Va, paslėpė makinius ir atsiranda kepuraitė. Galiausiai viską perpiešėm ir matom visą vaizdą, kas gavosi. Kitas variantas – kurti koliažo principu. Kaip besukalvotumėt, svarbu įskaitomai rašyti, nes kitaip galite likti neperskaityti. Pradžiai rašome tekstą, o tik po to vedžiojame burbuliuką. Svarbiausia, nenukliskite nuo siužeto linijos. Stebėkite, kaip vystosi jūsų istorija. Jei ką, leiskite žvilgtelėti draugui, kad patikrintų, ar jūsų mintis aiški skaitytoje. Ir kai visi paruošiamieji darbai baigti, lieka įdomiausia dalis – piešimas.